Šiandien stalo turim dar vieną elektrinę judėjimo priemonę. Segvėjaus kompanijos Kickscooter ES1. Bum, bum, čikiraka. Labas, aš Arūnas, šiandien boxing laida Laisvės televizijos X YouTube kanale. Ir šiandien stalo turim dar vieną paspirtuką, elektrinį paspirtuką. Segvėjaus kompanijos šį kartą ES1, didelį konkurentą Xiaomi paspirtuku. Jeigu atsimena, darėm video, linkas į... Video čia, kur nors bus įdėtas, pasižiūrėkite. Dizainas labai panašus, kaip matot, šiek tiek storesnis kotas pas Segvėjų yra. Segvėjus taipogi turi bekamerinius ratus, o Xiaomi's turi pripačiamus. Ir pliusas, ir minusas. Minusas galbūt, kad tai kietesnis važiavimas šiek tiek jaučiasi negu ant Xiaomi, pliusas, kad jūs nesusprogdinsit padangų užvažiavant stiklų ar dar ką nors pridarę. Tai nereikės iškoti, kur įsigyti. Segvėjus turi lemputę priekį ir atšvaitą gale ir atšvaitų šonuose. Xiaomi's turi ir priekį, ir gale lemputę, kas yra žymiai be abejo geriau. Kitas dalykas – elektroninis gazas, akceleratorius ant vairo ir elektroninis stabdis. Jis stabdo variklį. Mano manimu, tai yra minusiukas Segvėjaus pusėj. Trosinis stabdis Xiaomi yra truputėlį geriau, nes tu gali ir laikyti stabdį nuspaudus netgi stovint vietoj ir jis niekur nenurėdės. Šitas dėja to nedaro. Jisai, kol variklis veikia, tol stadai, kol nebeveikia, jisai palaidės. Sulankstymo mechanizmas yra Segvėjų tikrai geresnis, bent jau patogesnis iš to. Nereikia ieškoti, kur tas rankenėlė ant vairo prikabinti pas Xiaomi, o čia viskas matosi, kurioje vietoj nusispaudžia, susilenkia, pakeliam whip ir labai tvarkingai susispaudžia. Aplikacija ta pati, gale ta pati, pravažiuojamas atstumas apytiksliai su mano svoriu yra labai panašus, tarp apie 20-21 km, nors Xiaomi sako iki 30, bet nepažįstu nei vieno žmogaus pagal kas, kuris tiek nuvažiavo. Xiaomi's turi didesnį greitį iki 25 km per valandą, šitas variantas turi iki 20, nors šiaip važiuoja 21, kartais pasispiriu važiuoja 22. Taipogi Segvėjus turi dar kelias versijas paspirtuko, ES2 ir ES4. ES2 nuo šitos versijos skiriasi tuo, kad turi gale amortizatorių ir turi labai daug pašvietimų apačioje visokių lempečko šviečia. ES4 yra tas pats ES2 versija su lempelėm ir amortizatoriais, bet turi padidintą bateriją. Taipogi prie šitų ES1, ES2 variantų galima įsigyti papildomą bateriją iš Segvėjaus už 200 eurų, jeigu neklystu, iki 200 eurų. Ir tada prijungus ją prie paspirtuką, galėsite nuvažiuoti iki 45 km ir greitis padidės iki 25. O ES4 yra jau tokia versija ES2 su baterija tiesiog. Pats korpusas yra padarytas iš aviacijai naudojamo aliuminio. Dar vienas dalykas, ką turi Segvėjus, ko neturi Xiaomi, tai ekraniuką. Pilnai rodo greitį, kiek baterijos liko sporto ar ne sporto standartiniai režimai, bluetooth'as ar pasijungęs, viską matom ir valdymo mygtukas, kuris įjungia sporto režimus. O čia šone keičiasi, matosi. Jūs klausėt manęs, kas yra sporto režimas ant paspirtuko, kur ten stovi ir nieko nereik daryti. Aš jums galiu atsakyti. Turi tris režimus. Eko, standart ir sport režimas šitoj versijoje. Tai reguliavimas galios. Yra kiek atiduoda variklis galios tuo metu. Tai greitį galima pasiekti beveik vienodą. Tiesiog kiek greitai jūs įsibėgėsit, kiek galios atims iš baterijos su savo svoriu. Eko režimu įsibėgėjimas lėtesnis, todėl toliau galėsite nuvažiuoti, nenaudoja tiek daug baterijos. Sport režimu kalo diską visą gali iš karto atiduoda ir greičiau važiuojate iš karto, bet ne tiek toli nuvažiuosit. Matom lempečką šviečia, va čia viršui. Štai, Segvėjus Ninebot. Iš karto atsidarius matom, kad leidžia prisijungti prie šito skuteriuko. Taip. Skuteriuko, connecting. Prisijungia. 25 km rašo, kad dar nuvažiuosiu. Galima daug čia padaryti, į kurią pusę atsuktas rodo. Galima užakinti. Jeigu aš dabar jį pradėsiu judinti, važiuoti, jis man pradės... Va, jisai man stabdo ir vibruoja visas ratas. Jeigu užstatom cruise kontrolą, 5 sekundės laikom tą patį greitį, jisai supipsi ir toliau pats važiuoja ir nereikia laikyti gazo. Kiek nuvažiuot dabar, kiek važiavau kilometrų, koks average speedas buvo ir kiek jau totaliai nuvažiavo šitas paspirtukas. Tiesiog varom į lauką, aš jau parodysiu, kokį triuką esu išmokęs su šituo daikčiuku. Parodysim, kaip važiuoja, kokį garsą skleidžia ir kaip šiaip atrodo
1,92 m berniukas ant paspirtuko kieme, kur nebėra sniego jau. Ir viso, ir davai. Dabar tai važiuos. Ir taip pagaliu. O čia hebra nestabdė. Nestabdykit su šitais. Nestabdykit. Segvėjaus Kiko skuter, ES1 kainą galim rasti čia. Tai šiek tiek brangiau negu šajomis, bet 30 eurų mano manimu vertėtų sumokėtų šitą daiktą tikrai. Šitas dalykas man labiau patinka dėl to, kad jis turi didesnę vietą kojoms pasidėti. Antra, dėl to, kad padangos nėra pripučiamos, o jos yra kietesnės, tai nereikia rūpintis per ką ir kur tu ten netyčia užvažiuosi. Galbūt dizainas labiau šajome, jeigu baltą žiūrėti, bet šitas atrodo tvirčiau, plus tai yra Segvėjus. Tai jie dirba su šitais dalykais jau visą gyvenimą. Turi greičio matuoklį viršuje, tas irgi faina. Minusas yra elektroninis stabdis, kaip jūs sakiau, norėtųsi trosinio ir galbūt šiek tiek didesnio greičio. Ir dar faina yra, kad galima nusipirkti išorinę bateriją, jeigu to reikėtų, ir keliauti žymiai daugiau į 45 km su juo. Ir sulankstymo mechanizmas tikrai geresnis negu šajo. O ką manot jūs apie šitą Segvėjaus paspirtuką? Pasidalinkit nuomonę komentaruose ir tuo pačiu pasakykite, ką norėtumėte, kad apžvelgtume ateityje. O jeigu norėsite įsigyti Segvėjų, ES1 paspirtuką, įdėsime linkį to pasentro elektroninę parduotuvę, kur tai galėsite padaryti. O čia buvo Šarūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale. Ir nepamirškit laikint, subscribe'int, share'int ir paskambinti varpelių, kad tokie paspirtukų video kaip šitie arba kitų daiktų ateitų pas jūs pirmosius.